Netgi turbūt galima sakyti, kad paskutinis penktasis įvartis buvo praleistas tada, kai varžovai turėjo kiekybinę persvarą, nes jie buvo vartininką pasodinę ant suolų ir žaidė šešiesią prieš penkis. Nu. Įvartis. Nepavyko išduoti ritulio ten. Kelios sekundės dar lieka. Čia puikiai galimybė. Vienas, vienas. Matęs Kalinikovas. Tai ko reikėjo labai. Antrasis Kalinikovo įvartis šiame čempionate. Labai laiku. Ir galima pagirti už atakraviškumą turbūt polėje. Padarė viską taip, kad geriau neskalvos. Kantrybės Artūrui. Įkrito, atrodo, įkrito ritulys į vartus vis dėl to. Edgaras Pračenka, taip. Sunaikinami visi mūsų spėjimai apie tai, kas galėtų ir kas ne. Čia tiesiai į vartininką. Kantriai stovėti. Yra. Įsibėgėja štai taip ir neįskaitytas tas pirmasis įvartis, reiškia, buvo, ar ne? O Ingio. Meta. Gerai, gerai. Turbūt vienintelis, kuriuos abu paminėjome, ne? Nespėdami, kas mūsų. Bet mes nematėm treniruočių. Yra. Šaunuolis. Markas Kalinikovas vienas vieną seriją. Nepaisant to, kad neįmetė prieš tai pasitikį juo treneriai. Ir čia netgi be metimo tiesiog nusprūdo nuo lazdos ritulys. Prieš Kim Jong-uną. O štai viršvartų leidžia ritulį korėjėtis. Priminsiu, trečiajame kelinėje būtent jis lygino rezultatą ir kol kas šioje serijoje tik Markas Kalinikovas yra įmušęs iš Lietuvos komandos žaidėjo įvartį. Markas Kalinikovas. Ramiai stovėti. Yra. Yra. Yra.